ką žmonės dirba. Laidą remia Office Day. Lengva diena biure neįmanoma be jūsų, šauniausi administratoriai. Daugiau informacijos apie šauniausių administratorių konkursą officeday.lt. Sveiki visi žinių radijo klausytojai, čia laida Ką žmonės dirba, prie mikrofono su aš, Rasa Jusionytė, o šiandien studijoje turim svečią, kurį gan sunku pristatyti, tai labas Domai. Labas. Šiandien pas mus vieši Domas Raibys. Tai Domas yra vienas iš žmonių, kurie organizuoja Lietuvoje slemą, tai žodinės poezijos vakarai, kai Vilniuje Perono bare, o Kaune menininkų namuose salės tiesiog lūžta nuo žmonių. Domas iš karto juokiasi. Bet Domas yra ne tik organizatorius, jis yra taip pat komikas, dabar pristatinėja savo naują projektą. Pirmasis jo etapas vyko neseniai, kai Domas per mėnesį sukūrė stand-upą. Yra žmonių, kurie skiria naujai programai metus ir nedaugiau, o Domas nusprendė nieko nelaukti ir kas mėnesį sukurti po naują pasirodymą. Beje, neseniai Berlyne Domas taip pat laimėjo Europos slemo čempionatą. Bet jeigu trumpai, tai Domas yra turbūt vienas įdomiausių šiandienos personažų, o jo darbų sąrašas labai ilgas ir mes apie jį šiandien pakalbėsim. Tai Domą galima sutikti naktį Vokiečių gatvės Hesburgeryje, kuris sako, kad ieško įkvėpimų stebėdamo žmonės. Man visą laiką labai smagu einant pro ŠMC pažiūrėti, ar tą dieną Domas dirba. Jis prie to ŠMC sparno pardavinėja biletukus ir man yra kažkada sakęs, kad jo tikslas yra kuo ilgiau užkalbinti tą žmogų, kuris perka biletukus. Ir kartą per savaitę Domas biksuose taip pat veda karokės vakarus. Tai Domai, ar aš praleidau ką nors? Truputį Europos slemo čempionatas, tai ten buvo tiesiog tarptautinis slemas, ten nebuvo Euro slemo čempionatas, o šiaip tai... Bet vis tiek labai didi pergalė. Man Domo draugė sakė, kad Domas, ir Domas esuo, kurie neseniai buvo laidoje, kad Domas yra be galo kuklus ir jį reikia išmokyti pasigirti kartais. Gerai. Gerai, Domai, tai mes dažniausiai pradedam laidą klausdami, kad ką dirbi visą dieną, arba kaip atrodo tavo tokia tradicinė diena darbe. Mano šiaip tikslas buvo, aš visada gyvenime turėjau tikslą niekada nedirbt. Ir dabar truputį sulaužiau savo principus, bet tikiuos, kad gal neilgiau. Tai va, tai... Diena prasideda, kai aš pradėjau dabar praktikuoti šaltą dušą, tai aš tiesiog atsikeliu ryte, einu į vonę, atsisuku šaltą dušą ir, nu, ir tada darau viską, kad tik po jo nereikėtų lysti. O tu iš tų žmonių, kurie taip tyliai cypteli jie dušą ar tiesiog garsiai pareikia pirmą minutę? Ne, aš tai tiesiog, kai pradėjau praktikuoti šaltą dušą, aš tiesiog pradėjau nebesiprausti. Aišku. Tai bet yra drėgnas servetėlės, tai labai viską gerai išgelbėja. Gerai, tai apsiprausi drėgnomis servetėlėmis, ką tada veikia? Tada priklauso, kartais iš ŠMC einu pas Parneliu, kartais... namie, bet dažniausiai tai kažkaip man tiesiog praeina ir dažnai būna nieko nenuveikęs. Tai manau, kaip ir daugumai žmonių. Domai, aš truputį užsiminiau apie tavo naują projektą, tai stand-upas per mėnesį, tai gal gali daugiau apie tai papasakoti? Tai nežinau, ką, man sunku pasakot labai apie dalykus, kuriuos aš darau arba kurių dar nesu padaręs. Tai tiesiog sugalvojau, kad pastebėjau, kad turiu medžiagos ir kad po truputį turiu savo, jeigu galim pasakyti, galbūt fanų arba žmonių, kuriems patinka mano kūryba ir jie kažkaip mane įkvepia. Ir man čia šito atveju, man atrodo labai, nu, jeigu darai kažką auditorijai, tai ir turi vertinti savo auditoriją. Pas manęs yra nedaug žmonių, bet kažkaip man visi jie patinka. Tu turi omeny, kad tavo auditorija nėra didelė? Jo, tai kiek ten mes esam? Mama, tėtis, sesė, va tu paskutiniam pasirodyme nebuvai, tai va ir užtenka.
Bet tavo, tai pirmasis buvo pasirodymas stand-upas per mėnesį, kai Taip. Tu sukūrėjai kaip komikas programą, kurią Taip. Vilniaus vienam bare pristatėjai per Valentino dieną. Taip. Kas dar laukia? Tai dabar noriu padaryti koncertą per mėnesį, bet tai nu, ne visai bus koncertas, tai gal labiau bus tiesiog apie, kalbėsiu apie muziką ir ne tik, nes... Su mano muzika yra toks įdomus santykis, kad aš pastebėjau dažnai, jeigu aš muzikos, kurios klausausi, tai būna, kada aš klausausi ir nesuprantu, ar čia toks gabalas, ar čia sugadintas MP3. Ir tai va, apie tai. Mhm. Tu dar esi daręs, vienas iš tavo stand-up'ų buvo knygų skaitimai. Tai ne visai gal stand-up'ų, bet ir ne tik knygų skaitimai, ir šokolado aprašymų skaitimai. Tai man atrodo, kad sunku. Bet vienas iš tavo tų knygų, tai tu turi labai keistą knygų kolekciją. Pavyzdžiui, turi Džordanos Butkutės gyvenimo istoriją. Tai taip, aš su knygom turiu įdomų santykį ir su knygom ir su YouTube video man labai patinka kuo daugiau žiūrėti, kuo platesnio spektro video ir knygų. Tai pavyzdžiui, aš Pūko radiją galiu žiūrėti arba ten dar yra visokie, kurie buvo už žemės referendumus arba ten Janutienės laidos, kur nu ten šakės yra labai gerai ir tiesiog ištenga, nes yra visai kitas pasaulis, nes aš bent asmeniškai nesutinku tokių žmonių, man yra įdomu ir lygiai taip pat yra su knygom, kad kas yra gera literatūra, kur prasideda ir kur baigėsi literatūra, tai lygiai taip pat Butkutės, tai buvo tiesiog knyga, kur net nežinau, ar man įdomesnis atradimas buvo, kuomet Ventės rage aš tiesiog vietoj bilieto mums sakė, atėjom ir tada toks bičas sako, tai šiandien pas mus yra akcija, rinkitės, arba gaunat bilietą, arba knygą. Ir mes, žinoma, pasiėmėm knygą ir Lietuvos ten ornitologų draugės išleista knyga ir ten labai daug dėmesio yra skiriama paukščių čiulbėjimo aprašymui. Tai ir aš tiesiog skaičiau paukščių čiulbėjimą ir net po to padariau karaoke. Jeigu kas nors norit pačiulbėti kaip paukščiai, tai tiesiog galit į YouTube įvest paukščių čiulbėjimo karaoke ir ten tiesiog galėsit, kaip pavyzdžiui, pačiulbėti karaoke atlikti kaip ežerinė nendrinukė. Ar gali visiems klausytojams kaip nors įgarsinti ežerinę nendrinukę? Tai karaoke ir yra tai, kad nieks iš patirties galiu pasakyti, kad žmonės, kurie karaoke dainuoja 5 metus, jie vis tiek nemoka teksto, tai aš irgi tą patį praktikuoju. Tai tu... Bet su karaoke reikėtų būti atsargiai, kad nes, žinokit, jeigu, nes yra kategorija žmonių, kurie mėgsta karaoke kažkam dedikuoti. Tai žinokit, jeigu jūs dedikuojat karaoke dainą savo partneriui, tai tas partneris turi pilną teisę paduoti prašymą skyryboms. Tai būkit labai atsargiai su karaoke dedikacijom. Gerai, tai mes apie tai jau truputį kalbėjom kaip apie komiką. Ir aš labai ilgai tave kviečiau iš tą laidą. Pirma išėjo prisikalbinti tavo sesę, kuri dar labiau man padėjo tave pasikviesti laidą. Ir aš jai visai neblogai ruošiausi. Ir besiruošdama perskaičiau daug visokių tavo senų interviu. Ir tarp jų radau tokią žiną, kad tu kažkada labai seniai dalyvavai humoro klube. Ir ten laimėjai tokį vieną iš pagrindinių prizų, tai 1000 litų. Ir man tada buvo labai įdomu, ką tu veikiai su 1000 litų. Ai, ne, tai ne humoro klube. Humoro klubas tai buvo humoristų klubas. Pirmasis klubas, kuris pradėjo stand-up'o Lietuvoje. O kur aš dalyvau laidoje, tai buvo prajuokink mane. Tai... Aš tada... Ai, sintezatorių nusipirkau. Nes tuo metu buvau sugalvojęs, jog nori išmokti groti pianinu.
Ir tada kažkas sakė, gal tau per vėlų, aš sakiau, bet pala, aš turiu, tai ką pianistas daro? Tai jisai tiesiog turi 10 pirštų ir jo aš spaudo. Tai aš kažkaip pažiūrėjau, kad visus pirštus valdau ir galvojau, kad galėsiu paspaudyti jo labiau. Pianistas, man atrodo, dėl ko mane sužavėjo pianistai, nes aš šitą suvokiau, kad pianistas yra sėdimas darbas. Ir kažkaip nieks nenori dirbti sėdimo darbo, bet nieks nepagalvoja, kad, pavyzdžiui, pianistas yra sėdimas darbas. Ir aš galvojau, gal reikėtų surimtėti ir vat, rasti sėdimą darbą. Tai buvo artimiausias mano sėdimam darbui. Gerai, aš tavęs kaip tik norėsiu daug ko paklausinėti apie ofiso darbus ir sėdimus darbus. Aš tik visiems klausytėjams norėčiau priminti, kad čia studijoje yra Domas Raibys ir mes kalbam apie jo kaip komiko karjerą ir netrukus pakalbėsim apie jo visus per gyvenimą nudirbtus darbus. Ir ar tau niekada nepasidaro truputį baisu, kad tu neturi tokio, ar neramu, tokio tikro darbo, kaip turi, pavyzdžiui, tavo koks nors artimas žmogus, kuris atsikelia ten 9 ryto, naina į darbą, 5 grįžta, kiekvieną mėnesį gauna pastovę algą? Nežinau, kaip atsakyti, man atrodo, visi gal daro tai, kaip jiems patogiau. Ir čia net, nežinau, aš apie tai net nelabai galvoju. Nes nelabai mano gal ir pliusas ir problema yra ta, kad aš nelabai galvoju apie kitus žmonės. Tai yra, kad aš nesu iš tų žmonių, kur va čia jam gerai sekasi, o man čia taip, va čia jis gauna kiekvieną mėnesį algą ir čia, o gal man taip. Tai ne, tai dėl to ir nežinau, kaip iš tikrųjų kitiem yra. O apie tavo ir sėdimo darbo ir apskritai darbų paieškas, tai neseniai Facebook'u nuvilnyjo tavo toks įrašas, kuriuo labai daug žmonių ir pasidalino ir nemažai kas skaitė ir jo pabaigoje tu kaip ir rašiai, kad ieškai darbo, o visa istorija buvo tavo darbų aprašymas ir pirmąjį tu gavai, kai tau buvo 5 metai, tai aš juos esu visus išsirašiusi ir po vieną norėčiau, kad mes, kad tu tiesiog plačiau apie tai papasakotum, tai ką veikiai ir ką dirbai, kai tau buvo 5. Tai dabar tikrini, kai kažkada man draugai pasakojo, kad sudalyvavo, buvo nuvilnijęs toks su Giedrium Drukteiniu, dalyvavo kažkas protmušį ir buvo klausimas iš vienos jo knygos ir tie žmonės, kurie turėjo Giedrių savo komandai, labai apsidžiaugė. Ir jie, mes atsakysim ir tada visi žiūri į Giedrių ir Giedrių sako, aš nežinau atsakymo. tai tikrini mane. Tai aš pirmas mano darbas buvo, aš nutrininėjau kodus kodinėse laiptinėse, kai būna visi daugiabučiuose esat pastebėję, kad kai ateini, ten tas, kur būna kodas 2, 3 arba ten 3, 8. 3 skaičiai dažniausiai būna, man atrodo, būna 3, 4 ir po apačią 7, turbūt taip, ten tokia kombinacija. Akordas paprastas. Tai mano pirmas darbas buvo tiesiog nutrininėti kitus skaičiukus, nuspaudyti, man dėdė davė ten pirmų pinigų. Ai, ne, nedavė tada pinigėlį, tiesiog aš turėjau savo mažais pirščiukais nutrinti tos kūno laiptinės skaičius, kad nieks kodą neatspėtų. Kiek nutrinį laiptinį? Tai pradžiai buvo ta viena, ta pirmą vakarą, tai ten tą vieną laiptinę ten netai paprasta buvo, nes ten buvo tos apvalios metalinės. Ten net man pirščiukai taip susitrynė nuospaudos, bet tada labai padėjo, kai po to mokiausi su gitara groti, nes man pirmą kartą pirštai nukraujavo spaudant laiptinės kodukus ir aš jau, kai pradėjau gitarą mokytis, jau visiškai nebuvo man jokių problemų. Gerai, dar žinau, kad buvai užsukęs magnetolų verslą. Magnetolų, jo, bet prieš tai, prieš magnetolus, tai buvo tiesiog aš... Net šito darbo biškai truputėlį gėdijos, nes buvo, man reikėjo
Nu, mūsų kaimynas varinėdavo mašinas iš Vokietijos. Tu iš mažo miestelės, taip? Taip. Ir jisai tos mašinos, nu, jis jam su skranduku blogai būdavo ir su virškinimu, ir mašinose nekoks kvapas būdavo, kai grįždavo. Ir tada man reikėdavo, jis samdė mane tam, kad aš išuostyčiau, nes jisai nenorėdavo pirkti jokių kvepalų. Ten, nu, sakė, kad čia kvepalai, to dažniausiai tie kvepalai būdavo, kas iš 90-ųjų atsimena, turbūt ir dabar yra tos eglutės, vadinosi Wunderbaum, tų įvairių spalvų dažniausiai visi veždavosi senus kledarus, bet kai pirkdavo eglutės, tai visada nueidavo ir iš didžiai pareikždavo, man duokit new car kvapą. Tai va, tai ir aš tada... Nauja mašina, reikėtų tik išvarsti. Tai be uostydamas supratau, kad moku gerai perprantu automagnetolas, kaip jos naudotis, kaip jas instaliuoti, tai tada ir tiesiog daugelis, kas pirkdavo mamagelius, aš nežinau, ar 95 metais kas nors pirkdavo nevoktą automagnetolą, o kaip pirki voktą, tai nėra ir instrukcijos. Tai tu tiesiog buvai išmokęs, kaip veikia skirtingos magnetolas. Kaip veikia, paaiškindavau ir įdėdavau, nes ten, aišku, tas įdėjimas, tai ten nieko sudėtingo. Jeigu negalėdavau įdėti, tai visi sakydavau, čia kažkas neveikia. Gerai, kas po to sekė? Tai, nu, tada jau prasidėjo mano rimta karjera, tai mokyklos direktorės nelikau pastebėtas. Nelikau nepastebėtas, taip reikėtų turbūt sakyti, nelikau nepastebėtas ir tada aš instaliavau jai magelį, taip reikėtų sakyti, ir jinai... Tai tu mokyklos direktoriai instaliavai voktą magelį? Nu kaip nepagautas nevagis, tai gal ne. Sakykim, kad tiesiog pirktą second hand'e naudotą magelį. Antrų rankų. Taip, antrų rankų. Ir tada pradėjau vesti mokyklai diskotekas. Pasiūlė, nuėjom rimtų verslo pietų su direktore. Atsimeni, ką valgiai? Aišku, tai bulvytės fri su dešrelėm ir daržovėm. Tai buvo labai faina. Ir dar tuo metu būdavo, man atrodo, kaip tas kečupas? Slavičiaus? Su Slavičiaus, man atrodo. Ne, mes... Nes aš vis maišau, pas mane universitete buvo vienas dėstojas panašia pavardė, kurį ten paskui dėl panašiai kaip mitų ten nušalino nuo pareigų ir kečupas, tai aš vis juos maišau, tai ir nu bet iš abiejų nieko gero. Gerai, tai atsimenam kečupą, bulvytės fri, verslo pietus ir ką tau pasiūlė? Nu, tai pasiūlė tai, kad veščiau diskoteką, o tuo metu diskoteką, tai dabar yra nešiojami kompiuteriai, tada nebūdavo kompiuteriai, tai reikėdavo tada atsinešt, aš vien, kad pasijungčiau visą aparatūrą, sugaišdavau panašiai, nežinau, gal 3,5 valandos, nes aš iš namų turėdavau atsibildint stacionarų kompiuterį, klaviatūrą, monitorį ir nebuvo dar plazminių telikų, tai didelį kineskopinį teliką ir po to ten dar susijungt, o tuo metu buvo kaip tik tas perinamas laikotarpis, kai buvo rusiškos, čia biškai, nežinau, jeigu tau labai nukryps, tai būdavo perinamas iš, mano stiprintuvai visi buvo rusiški, o kompas nerusiškas, ir tada ten yra jungtis perinamas tokias penkiašakės, kur ten su dėktukais turėdavau sukišt laidukus, nes nebūdavo tų perinamo jungčių. Pravertė labai magnetalų patirtis. Taip. Ir tada aš ten vesdavau, bet pasiūlymas buvo toks, kad tai reikia iš kažkur gauti muzikos. O tą muziką tai tuo metu nėra iš kur gauti, nes turgui ten pusbrolių aliukų ir sesučių labai daug būdavo, ten kokių Nars, ir kur ten perki kasetą ir tu, nu nežinai, ar ten bus įrašas ar nebus. Ir tada, tai tada vat sakė, kad reikia geros muzikos. Ir man direktorė pasiūlė, kad jinai mokės už mėnesį 60 eurų. Fuoj, tai ne šiam eurų, 60 litų. Ir tada... 60 ar 600?
Kokie 600, kad tuo metu turbūt minimumas buvo kokie ten 400 gal litų, gal 300. Tai, oi. Gandai sklando tada netokie. Ir tada, bet aš už tą 60 litų turėdavo abonementą išsipirk, kad emuliai galėčiau siūstis kokybišką muziką. Tai kaip ir investicija. Taip, visiškai investicija. Nu, tada, aišku, didžėjus, provincijai, rockstaras. Labai staigi išpopuliarėjau. Išpopuliarėjau ir tada staigi puoliu, bet gal apie tai. Tai mes tada apie puolimą ir kitus Domo darbus pakalbėsim po akimirkos išeinam į pertrauką, grįšim netrukus. Ką žmonės dirba? Laidą remia Office Day. Lengva diena biure neįmanoma be jūsų, šauniausi administratoriai. Daugiau informacijos apie šauniausių administratorių konkursą officeday.lt. Sveiki visi žinių radio klausytojai, čia Rasa Isenytė ir laida Ką žmonės dirba. Mes grįžtam po pertraukos ir toliau keliaujam per Domo Raibę darbų kolekciją, nes jis yra tikras darbų kolekcionierius ir Vienas iš gandų, kuriuos aš esu apie tave girdėjus, kad tu, bet galbūt tai yra gandas ir netiesa, kad tu klastojai pasus kažkada. Ne pasus, o nuotraukas ant išaugimo. Ką tai reiškia? Kad šitoj pagėgiuose, ten prie pagėgių visur, kur yra netoli, oi, net užmiršau Tilžę. Tai man tai Tilžė, man atrodo, tenai. Ar karalė, oi, visai aš šitas šviesas man išbūtino. Bet kažkur pasienyje. Tai prie Sovietsko. Ir tenai per pertraukas mokiniai eina, ir man ten kiek yra buvo visokių dalykų pripasakoja, eina per pertraukas, jie eina per sieną ir iš tenai neždavosi alkoholį. Bet alkoholį jie neždavosi, buvo atradę sistemą, kaip reikia mineralinio butelius atsukti, ne, kad kamštelis, nu, nes kai tu atsukė, jisai ten ta viršutinė dalis atsiskiria ir lieka ir matosi, kad jis kad yra atidarytas. Taip, o jie buvo radę rusišką mineralinio brendą, kuris atsisuka, kurį įmanoma atsukti nesuplėšius tų dviejų dalių, tada ten pripila degtinės, tada vėl užsuka ir tada neša per sieną. Ir ten buvo tokia daugiavaikė viena šeima, kur kažkaip labai greitai jie ten brezdavo. Ir nu, kažkaip ten. Ir tada aš tiesiog pradėjau daryti, nu, ir tiesiog muitininkai jų nebeleisdavo, nes nesuprasdavo, ar čia tas pats žmogus, nes vieną dieną ateina su tais tokiais paaugliausiukais tie, kur būna, kur nuvėjo kėdenasi tokie, ir kitą dieną jau Basanavičius. Ir tada tai aš tiesiog radau nišą, kad su, net neatsimenu, ar tada buvo Photoshop'as. Ne, manau, kad nesu Photoshop'u. Tai tam kartu į tą abonementą per emulę parsisinčiau. Ir tada tiesiog darydavau nuotraukas iš ant išaugimo. Turėdavau tai pasendinimo efektą uždėt, kad pase atrodytų ne per jaunas ir ne per senas, kad dažniau galėtų naudotis. Bet šiaip tai aš. Bet tu kažkada esi vadinęs tai savo labdaringą veiklą. Tai taip, ten, nes tuo metu buvo kaip ir labdaringa, nes tai vis tiek skatina prekių importą, eksportą, jaunimo užimtumą. Gerai, tada paskutinės iš tavo darbų, tai tu kažkada dirbai siuntų tarnyboje. Ir ten tau nutiko visokių nuotykių. Tai apie tą vieną iš tų nuotykių, ar dar gali papasakot? Buvo taip, kad tiesiog ten per pažįstamus paprašė, kad aš padėčiau nelegaliai vienoj siuntų tarnyboje, tiesiog ten per ilgai savaitgalį, kaip man sakė, pahaltūrint. Ir ten tiesiog, sako, ilgasis savaitgalis, nieko ten beveik nereikės daryti ir mes dviese ten sėdim, o kai nieko nereik daryti, šiaip su ilgiausiai eina laikas.
ir dar jo labiau sėdėm ir kažkas dvokė labai stipriai. Ir tu negali nieko daryti, nes taip stipriai dvokė, kad šakės. Ir mes pradedam ieškot dvoko šaltinio ir radom šitą vienoj siuntą, kuri labai stipriai dvokė. Ir galvojom, kad, aišku, šiaip nesąmonė, negalima taip daryti. Bet mes sugalvojom, kad ją reikia atidaryti ir išsiaiškinti, kodėl, kas čia. Ir atidarėm ten ir radom kačiuką. O dieve. Negyva. Ir tada kažkaip mes šokiruoti galvojom, matom, kad bičas siuntė iš Šveicarijos į Kauną. Ir tada, bet manom, jis neįvertino, jog mes tuo metu taip galvojom, kad jis neįvertino, jog Lietuvoje ilgasis savaitgalis, kad ten nieks niekur nesiunčia ir siuntė tiesiog kačiuką ir čia dabar kačiukas nugaišo. Ir mes, aišku, sugalvom, kad tą kačiuką tiesiog reikia sukeisti su gyvu, nes jisai buvo toks standartinis rainius. Ta įmonė... Tai tu tiesiog nuėjai pasigauti katiną į gatvę? Ne į gatvę, ta įmonė buvo prie kirtimų. Netoli, tai ten daug kačiukų yra, ne tik kačiukų ten, tai mes ir įdėjom tą kačiuką kaip tik pirmadienį prieš patį siuntimą, kad gautų tikrai gyvą, mes taip norėjom, kad viskas gerai susiklostytų, bet kitą dieną, kai aš atėjau pasimt pinigų už tas 3 dienas, kurias nelegaliai dirbau, gradau labai įsiutusi vadovą, ne vadovas ten, vadybininką, o nes pasirodo, tas šveicaras siuntė savo kačiuką į Kauną tam, kad iš jo padarytų iškamšą. Tarp kitko, jeigu norit pasidomėti apie Kauno, kur iškamšas daro, tai yra berods Kaunas pilnas kultūros, Julijos Račiūnaitės naujas interviu su iškamšų darytojais, iš kur jie ten siunčia sekis, tai čia pareklamavo. Bet tai va, ir tada man teko bėgti ir iš to vėliau išsirituliojo kitas mano darbas, aš galiu išbėgti įmonės logotipus ant Endomondo programėlės arba ant Nike. Tai čia, man atrodo, tu kalbė apie tai, kad žmonės dažniausiai, kai jau va dabar kaip tik pavasaris eina pabėgioti, tai labai mėgsta Facebook'e pasidalinti savo nubėgtais kilometrais ir tam būna toks paveiksliukas. Tai aš galiu įmonės išbėgioti, bet rezimuojant labai visus šitos dalykus, tai dėl ko aš tų darbų visokių darau, dėl to, kad man labai pasisekė, nes aš kažkaip labai laiku susivokiau, kad reikia tiesiog investuoti į kas yra labiausiai apsimokantis dalykas, tai yra dabar labai įdomu, poezija, nes visi žino, kad poetai, tai wow, kaip poetai gyvena, ir dėl to aš vat slemas, tai yra poezijos slema, aš į Lietuvoje darau 10 metų ir net jeigu dabar nustočiau daryti poezijos slemą, aš manau iki kokių 10-15 metų būtų riba, kai aš galėčiau tiesiog nedirbti, nes iš poetų labai su poezija labai gerai uždirbu ir dėl to darau. O tokius ir tiesiog tada tie visi darbai tai labiau yra tokie kaip hobis. Ir pavyzdžiui, naujausias mano hobis, kurį padėjau, tai yra, aš net nežinau, ar čia lietuviškai, ar nelietuviškai pas armavimas yra. Nežinau, kas tai yra. Yra, kai reikia padaryti betoninę didelę konstrukciją, tai gelžbetonis turbūt vadinasi ta visa konstrukcija, ir tada tiesiog yra prieš tai, kai stato namus arba sienas, pavyzdžiui, pažeminės perės, tai tiesiog iš armatūros sudaro tokį tinklą ir tada tą tinklą apstato, ten pripila betono, jisai sustingsta ir tada patraukia tuos uždangalus ir tiesiog tada gaunasi tvirtos labai sienos. Tai šiuo metu esi tuo užsidegęs. Mano hobis yra parmuoti ir aš tiesiog ten labai, aš tada jaučiuos, kad... O tam mums liko labai mažai laiko, bet aš skaičiau vieną tavo interviu 2013 metais ir man labai patiko tavo atsakymas. Tai klausimas buvo žmogaus trūkumas, kurio negali pakęsti, o tu atsakai, kad galvojamas apie trūkumus atima labai daug laiko ir dažniausiai prie nieko nepriveda. Tai jeigu aš dabar tavęs paklausčiau, kad koks gal
apskritai žmonių trūkumas tave labiausiai erzina šiomis dienomis ir ką norėtum palinkėti visiems klausytojams, dirbantiems arba ieškantiems darbo. Nes mes jau kaip ir kalbėjom, visi šitie tavo išvardinti darbai buvo straipsnis, kurį tu paleidai jo gale pasakydamas, kad ieškai darbo. Tai kokį tu ar palinkėjimą galėtum duoti, ar kažkokį trūkumą išskirti, kurio negaliu pakęsti ir norėtum, kad tokio nebūtų? Nežinau, ar galėčiau pasakyti, kad negaliu, ko yra kas nors, ko negaliu pakęsti, bet man atrodo, kad viena iš problemų, kuri galbūt dabar išlenda, tai yra per daug žmonių žino tiesą ir per daug žmonių neturinčių fantazijos žino tiesą. Ir tada toks labai įdomu. Man tai nuo pat pradžių patikdavo, kad ta pati istorija, tai tiesiog jeigu aš nežinodavau atsakymų, tai aš tiesiog sugalvodavau ten karų, prisigalvodavau dar ir tokių dalykų. Tai man atrodo, kad šito trūksta kartais prisigalvojimo, nes man atrodo, fantazija tik žmonės turi. Tai ir man atrodo, kad fantazija ir vaizduoti būtent yra tai, kas ir išskiria mus iš kitų. Tai tiesiog. Gerai, tai tada šita labai labai gražia Damo mintim. Ačiū tau, laida jau atėjo į pabaigą. Ir mus galite ir pažiūrėti. Tai Damo šiam pasipošė labai gražią skrybėlę, iš kurios galima jį atpažinti vaikštant Vilniaus gatvėmis. O pažiūrėti galima žinių radijo svetainėje žiniuradijos.lt. Laida išeina kiekvieną pirmąjį 16:05. Čia buvo laida Ką žmonės dirba. Prie mikrofono buvo aš, Rasa Jusienytė. Ačiū ir iki. Ką žmonės dirba. Laidą remia Office Day. Lengva diena biure neįmanoma be jūsų, šauniausi administratoriai. Daugiau informacijos apie šauniausių administratorių konkursą office day.lt.